Badmintono entuziastai kviečiami į šventę Vilniuje. Geriausias šalies badmintonininkas Kęstutis Navickas kartu su krepšininko Rimanto Kaukėno fondu šeštadienį sostinėje rengia labdaros turnyrą. Turnyre bus renkamos lėšos sergantiems vaikams ir skatinama daugiau sportuoti. Viena iš mano misijų kaip Lietuvos badmintono veido, aš manau, kad būtų keista, jeigu aš nedaryčiau kažko prasmingo ir gero. Tai aš manau, kad tai ir yra viena iš mano gyvenimo misijų ir populiarinti badmintoną, bet per tai ir daryti kažkokius prasmingus darbus. Navickas Vilniuje ketina sužaisti parodomį mačą. Pasauliniame reitinge 85 vietą užimantis geriausias Lietuvos badmintonininkas visą savo dėmesį skiria kovai dėl kelialapio į Rio de Žineiro olimpinės žaidynes. Darau viską, kas nuo manęs priklauso, kad patekčiau. Kaip aš jau įrodžiau paskutinius du olimpinius ciklus, aš pajėgus tai padaryti ir esu tikras, kad šiais metais irgi aš padarysiu viską, kad patekčiau. Aišku, svajoju dabar aš labai jau atsakingai po visų ir traumų, ir nesėkmių, bet aš esu kupinas pozityvo, dabar esu sveikesnis, o negu per pastaruosius galbūt keletą metų sveikiausias, esu kupinas energijos ir žiūriu tik tais teigiamai į viską. 2008 metų Pekino olimpiadoje Navickas užėmė 9 vietą. Patekti į 2012 metų Londono olimpiadą badmintonininkui sutrukdė traumos. Lietuvoje lygiverčių varžovų neturintis Navickas treniruojasi žaisdamas prieš 2 ar net prieš 3 varžovus. Tai būna čia visko, ir 2 prieš 1, ir 3 prieš 1. Vis dėlto, kai 2 prieš 1, tai intensyvumas didesnis ir visa kita. Tai čia visko prigalvojam, kad tik tai tą kelti formą. Lietuvos čempionatą pergalę pradėjo Vilniaus Žalgirio futbolininkai. Pirmame ture čempionai 2-0 įveikė A lygos naujoką Utenos klubą. Žalgiris laikomas aiškiu čempionato favoritu. Futbolo specialistai juokauja, kad žalgiriečiams bus lengviau laimėti čempionatą, negu jo nelaimėti. Medalių iš anksto kabinimas visą laiką duoda tokį neigiamą efektą žaidėjams, tačiau būtent jie turi parodyti, kad yra tikri profesionalai ir parodyti tą žaidimą, ko iš jų tikimasi, nes visos komandos, kaip ir matėm, ir šiandien žaidžia su jais su dvigubu įniršiu, gerai gynasi, šiandien Utenos komanda tai ypatingai gerai organizuota, tikrai nėra lengva, todėl tuos taškus, kuriuos norim pasiimti, jie turi iškovoti aikštį, niekas jų uždyka tikrai nedalins. Prie Žalgirio vairo stojęs Dambrauskas sako, kad dar anksti vertinti, ar šį sezoną A lyga sustiprėjo, tačiau prognozuoja, kad kova dėl medalių bus atkaklesnė negu pernai. Na, manau, kad eilė komandų pasistiprino ir Atlantas tikrai ir pirmam turė parodė, kad turi didelių ambicijų, ta pati Suduva, naujas treneris, naujai motivuota komanda. Tai manau, šitos dvi komandos ir bus pagrindiniai varžovai. Aišku, negalima ir Trakų nurašyti, galbūt jam truputį nepasisekė pirmam turė, tačiau ten viskas galėjo būti į kitą pusę ir irgi treneris, kuris gerai žinomas Lietuvoje ir teko su juo dirbti. Tai tikrai manau, kad niekam nebus lengvos varžovos. Antras A lygos turas prasidės šeštadienį. Pergalingai A lygoje debiutavę Kauno klubai susitiks su Sembuviais. Stumbras namuose priims Marijampolės Sūduvą, Spyris svečiuose Šiauliuose. Sekmadienį žalgiriečiai žais su Klaipėdos Granitu. Utenos komanda Vilniuje LFF stadione priims Klaipėdos Atlantą. Tame pačiame stadione pirmadienį Trakų futbolininkai susitiks su šalies vicečempione Pakruojo Kruoja. Antrą savaitgalį išėlės Lietuvos krepšinio lygos ir galių laukia favoritų mūšis. Čempionai Kauno Žalgirio krepšininkai sostinėje susikaus su Vilniaus Lietuvos rytu. Du kartus išėlės Klaipėdos Neptūnui pralaimėję žalgiriečiai sieks nutraukti nesėkmių seriją ir susigražinti LKL lyderių poziciją. Nemažiau svarbios rungtynės bus ir vilniečiams. Lietuvos rytas užima tik 3 vietą. Ir jeigu neplenks Neptūno, kaip ir praėjusį sezoną, tituluočiausios šalies komandos Žalgiris ir Lietuvos rytas gali susitikti jau LKL pusfinalyje. Lietuvos moterų krepšinio lygoje čempionės susitiks su lyderėmis. Titulą ginanti Vilniaus Kibirkštis namuose priims pirmaujančią Utenos komandą. Utenos krepšininkės per 26 turus iškovojo net 25 pergalės, patyrė tik vieną pralaimėjimą ir jau anksčiau sutikno pirmą vietą reguliariajame sezone. Čempionė Kibirkštis užima tik 5 vietą. Iki reguliariojo LMKL sezono pabaigos liko 2 turai.
Lietuvos moterų rankinio čempionato 4 geriausios komandos tęsia kovą dėl medalių. Čempionate įtikinamai pirmauja titulą ginančios Kauno Žalgirio rankininkės. Jos iškovojo visas 18 pergalių. Antroje vietoje esančią Kauno rajono Garliavos komandą Antano Skarbaliaus treniruojamos lyderės lenkia net 4 pergalėmis. 5 pergalėmis atsilieka Vilniaus ISKON komanda. Sunkiosios atletikos gerbėjų laukia turnyrai Telšiuose ir Klaipėdoje. Uostamiestyje šeštadienį vyks Lietuvos studentų sunkiosios atletikos čempionatas. Jame varžysis daugiau negu 50 sunkiatlečių iš 8 universitetų. Telšiuose 2 dienas vyks tradicinis turnyras skirtas Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo dienai paminėti. Žemaitijos sostinėje varžysis daugiau negu 150 sunkumų kilnotojų iš Lietuvos, Latvijos ir Izraelio. Nepriklausomybės atkūrimo dieną aikštėje švęs regbininkai. Šeštadienį Klaipėdoje rengiamas tarptautinis turnyras, kuriame varžysis 6 komandos. Klaipėdos kovas, Vilniaus geležinis vilkas, Šiaulių Baltreks ir Šiauliai, Lietuvos 18-mečių rinktinė ir svečiai iš Latvijos Rygos Ežik klubas. Varžybos Viesulo stadione prasidės 11 val., finalas 17 val.